Drew Beauty – protinga kosmetika šiuolaikiniam žmogui. Drew Beauty – Wise Unisex – jai ir jam. Duok paskambint. Duok paskambint. Ne, nu, duok paskambint. Sveiki visi ir vėl trečiadienis, 22 valanda ir jūs žiūrite 2TV linksmiausią laidą, bent jau man, duok paskambinti. Mano vardas Timūras, čia mes darom labai paprastą dalyką. Pasisodinam kokį nors žymų Lietuvoj žmogų ir atėmė iš jo telefoną, prisidarom daug jokingų situacijų. Šiandien mano viešnia, mano kolegė, galiu su pasidėjimu tai sakyti, Eglė Jurgaitytė. Labas. Yay! Labas. Labas. Taip, šiaip taip dabar dar. Va, taip. Ne, taip. Kaip negali. Gyveni? Puikiai. Kaip tu gyveni? Aš gerai gyvenu. Vis geriau ir geriau. Pradėkime iš kart nuo tavo telefoninių dalykų, nes šia laida yra apie tavo telefonus. Gerai. Kada tu pirmą savo telefoną jau turėjai ir kaip ten jis atsirado? Savo pirmą telefoną laimėjau dainavimo konkurse. What? Rimtai? Aha, pamenu, galbūt 7-8 metai aš tėvai nepirko telefoną, nežinau kodėl, tiesiog šiaip net nebuvo tokios kalbos apie tą telefoną. Aha. Ir dalyvavau Kaune konkursą, dainavau, laimėjau pirmą vietą ir žodžiu gavau ten Sony Ericsson tokią plytą, bet ten labai labai džiaugiaus, man labai buvo faina, ten iš karto jau važiuojant namo, pakavau viską, jungiau, jau dėliau, tai miegojau ten apskabinus, aš tą telefoną labai džiaugiausi ant ten. Geras. Tai čia kaip prizas, kiek tu laiko jį turėjo gal atsimeni? Koks jo likimas to telefono? Jis yra stalčiui. Taip apklijuotas lipdukais su šuniukais, kad būtų, žodžiu, dar gražesnis, tai jisai padėtų, saugoma. Nežinau, kažkaip laiko mes tos telefonus, tokia mada yra šeimoje, kad kai panaudoji, tiesiog padedi į stalčių, nežinau kodėl, bet wow. Mes laikom telefonus. Jaučiu, žinai, ką, turbūt pas jūs šeimos nariai planuoja kažkada neblogai uždirbti iš tų telefonų, gali nes jie bus būt, veikiantis. Taip, gali būt, taip. Nežinau, tokie atsiminimai. Gerai, einam prie reikaliukų. Pirmasis dalykas, ką mes turim padaryti, visų pirma, aš turiu iš tavęs gauti tavo telefoną, tai kaip ir visiems sakau, duok paskambint. Prašau. Va. Aš tai jaudinuos, aš nežinau, ko tikėtis. Ir bet kažkaip, čia yra psichologinis momentas. Va, nežinau, žmogui, kažkaip ten nėra nieko baisaus ar kažko, ką aš slepiu, bet kažkaip taip nejauku. Taip, nes aš tau galiu pridaryti nemažai nemalonumų. Taip, va, žinai. Pirmoji užduotis pas mūsų laidoje yra ta vadinama bauda. Čia aš turiu tau paruoštas kelias story tokius paruoštukus, kelis variantus. Tu dabar išsitrauksi kažkurį iš jų burtų būdų ir mes įrašysim story, jis nebus labai, žinok, jo nesinorės viešinti, tikrai. Tai vat, čia yra tik tai tam, kad tau būtų vėliau drąsiau norėtųsi atlikti tas mūsų užduotis. Aš šiaip tokia nesu storių mėgėja labai. Kodėl? Nekeliu dažnai, nežinau, kažkaip pas mane išlaikytų su tarpais, nežinau, aš Eglė, kažkaip tokia. Taip kaip tu atrodantis žmogus privalo storius kelti kiekvieną dieną. Nu, ačiū, tai nu, labai tai tu, malonu, žinok, turėtum, nu, aš manau, kad mes dabar pralaušim ledus, bet ne su šita rungtim. Tai tu dabar išsitrauk, pažiūrim, ką mes čia turim. Kiek laiminga tavo ranka, šiaip loterijose sekas tau? Nežinau, seniai dalyvavau. Aš dar žiūrėsiu tavo reakciją. Aš neįsivaizduoju, kas čia kur surašyta. Gerai, viduriukas. Va, pažiūrėkim. O! Wow, paskaitį labai garsiai. Gerai. Ką ten turi? Gerai, tai Hebra, sensacija. Gavau Viktoro reklamuojamo vandens. Žinokit, tobulas. Savijauta pagerėjo, jokių pašalinių efektų. Net berimai praėjo. Tad jei domina, rašykite man, galiu gauti už gerą kainą. Gerai. Kur berimai mes neklausim, bet iš esmės, kad žiauriai gerai, va. Tai tu dabar šitą visą informaciją turi savai žodžiais, man pasakyti, aš šitą bandysiu filmuot. Ir turi atrodyti tikinama, turi, tu vat, savo auditoriją turi tą sakyti. Okay. Taip. Gerai? Kortelės taip, turi. Taip trumpai tiesiog, gerai. Taip, kad tilptų mums viskas į vieną storį ir jo, imituojam. Okay, tu pasidedu. Kad... Gerai, tu pasiruošus? Mhm. 3, 2, 1. Tai žinokit, žmonės, gavau aš to Viktoro vandens ir aš žinau, kad dauguma jūsų heitina šitą dalyką ir atrodo, aš pati žvengiau šitą dalyką, bet žinokit, pabandžiau ir nu, labai padėjo apskritai, sveikata pagerėjo, aš miegot geriau pradėjau, dingo nerimas, nežinau, savijauta geresnė, aš žymiai laimingesnė, praėjo visi berimai nuo veido, tiesiog aš nežinau, ir iš vidaus, ir iš išorės geriau ir tiesiog jaučiuosi sveika. Sveika kaip ne, negu niekada. Tai, žodžiu, Viktoro vanduo, jeigu norit, rašykit, galiu padėti gauti. Tu pardavėjai tą paiką tik. Labai gerai.
pirmoji jau reali užduotis mūsų laidoje vadinasi skambutis draugui. Čia viešnia turės iš mano pasiūlytų žmonių kažkam paskambinti ir su išsitrauktų klausimu pavarginti tą žmogų lygiai vieną minutę laiko ir gauti atsakymą į tą klausimą. Labai viskas nesudėtinga, mes gal pradžioje išsitraukim klausimą, vat, su kokia bėdėlė tu skambinti žmogui ir bandysi gauti atsakymą. Ir man viduriukas patinka. Vėl viduriukas, gerai. Koks man klausimas? Kas yra JAV sostinė? Kas yra JAV sostinė? Tu pati žinai? Taip. Kas? Jį turi vardinį. Vašingtonas. Taip. Nu gerai, tegul bus Vašingtonas. Gerai, tai yra Vašingtonas. Čia žaidimas nesudėtingas. Čia mes darėsim paskambinti kažkuriam žmogui. Tu galėsi išsiduoti, kad esi filmuojama, kad tau reikia būtinai per minutę sužinoti ir ta žmogus tau turi pasakyti. Paguglinti, paklaus pas kitą, bet ta žmogus tau turės pasakyti, gerai? Gerai, o tu išrinksi, kam skambinti. Aš tau siūlysiu. Siūlysiu, gerai. Mes dabar šokame tavo kontaktus ir einam pažiūrėti, kokių čia dalykų pas tave yra. Taip, ką mes čia tokio įdomesnio? Aistė paauglių opera. Kas čia tokia? Paauglių opera? Aistė paauglių opera. Aš kažkada seniai dalyvavau miuziklę paauglių opera, bet kas ta Aistė, aš nepamenu. Gal tu ją heitinai už tai neatsimeni? Ne, aš dabar galvoju. Kažkas iš organizatorių. A-a. Bet čia labai seniai buvo, čia aš dešimtokia buvau gal. Okay. Jo, tai čia... O die, kažkas iš organizatorių, tikrai nepamenu, kas. Bet truputį, kažkas, bet jau atsimeni, kad operai buvo čia. Jo, ne, tai labai faina tam buvo, dainavau, vaidinau, okay. Man labai patiko. Aš matau kelias aistės, bet yra viena aistutė su trim širdelėm ir trim bučinukais. Kas čia tokia? Čia mano klasiokė ir... Mes labai labai gerai sutarėm ir dar devintoj klasėje, kai tas būdavo, kai užsivadinių vardą uždėt kuo daugiau emoji, ten širdučių, visokių bučinukų, tai man atrodo taip ir liko ten daug ir ne visko. Taip, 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 nes nugi pagal tų matyti emoji, kiek matosi, kokią gerumą draugę. Taip, čia kaip pas generolą medalį, žinai, kuo daugiau emoji, tuo didesnis generolas. Taip, taip. Okay. Kas yra Jončikas? Mano labai geras draugas iš mokyklos. Labai geras draugas. Taip. Tai jis tikrai pakeltų tau? Jis pakeltų. Ir jis greit labai atsakytų, jis toksai... Tu manai? Manau, jo, jisai... Nu, galim paskambinti. Jončikui? Galim. Nu, bandom Jončikui, nes šiaip Jončikas atrodo fainas, vėl jis jums garsia kalbė, vėl primenu, bus pradėti siksėti minutę, po to, kai jis pakels ragelį. Gerai. Jis gali ant manęs darėkti, kad... Labas. Labą. Kaip sakas? Nieko, gerai. Ką veiki? Namie. Supratau. Klausyk, čia yra toks dalykas. Žodžiu, aš čia filmuojasi dabar tokioj laidoj. No. Ir dabar mus filmuoja. Ir žodžiu, čia man išrinko užduoti paskambinti tau. Ir man reikia... Okay. Ir man reikia, kad tu atsakytum į klausimą. Kas yra JAV sostinė? Vašingtonas. Jei, turim. Gerai, ačiū. Turim. Taip, palauk, aš dar noriu su Jončiku. Labas, Jončikai, dar nedėk ragelio. Aš noriu irgi su tavim susipažinti. Mano vardas Timūras. Tave nelabai sutrukdė, Eglė, tikiuosi. Ne, visiškai nesutrukdė. Nesunok, Eglė bijojo, sako, aš bijau, jeigu Jončikus skambins, jis gali ant manęs rėkti pradėti. Tai tu esi rėkęs ant Eglės? Ne, nesi skriaudęs, ane? Ne. Aš nesu policija, tai tu man gali tiesą sakyti, Jončikai, nu, tikrai nesat ten buitinių konfliktų patyrę, ne? Ne, niekada. Supratau. Per gerai mergaitį, kad siūs. Vau, wow, Jončikai, nu prieš visą Lietuvą dabar pasirodė labai puikiai. Geros tau dienos, iki. Gerai, ačiū. Jončikas, džentelmenas, klausyk, paploti reikia, Jončikai, bravo. Šaunuolis, įveikiam ir su neblogu rezervu, klausyk, taip, duok penkis, sveikinu tave. Pirmas taškas jau tavo sąskaitoj, čačing, keliaujam toliau. Kita užduotis mano laidoje yra pavadinimu comment out. Čia viskas labai paprasta. Mes neriam į mano viešnios socialinius tinklus, pažiūrim, ką jinai seka ir po kažkurio žmogaus postų įrašom paruoštą komentarą. O jie, jūs patys žinot, kokie čia būna. Eglut, tu išsirink iš pradžių komentarą. Tu išsirink komentarą. Iš viduriuko, kaip visada. Va. Biški iš krašto pažiūrėkim, ką tu ten gavai. Paskaityk. Man labai patinka žmonės, taip drąsiai kalbantis apie seksualinę orientaciją. Šaunuoliai. Ir toliau taip. Viva la rainbow. Viva la rainbow. Ok. Woo!
Yeah. Čia reikia atrasti, kas į tą temą. Aš tikiuosi, kad mes rasim. Rasim, nu, aš kažkaip rasim, manau, žinok, mes prieisim. Gerai. Tu... Pradžiu, toks gražus komentaras. Taip, jis yra palaikantis. Taip. Tai gerai. Viskas labai gerai. Visiškai labai tiesiai. Man dabar reikia išsiaiškinti, tu labiau esi Facebook ar Instagram'o. Instagram'o. Instagram'erė, gerai. Jaunimas, jau viskas, Facebook'o. Šiaip eglutį, žinai, tai šitą komentarą galima rašyti ir po žmogum, kuris nėra vaivorykštės atstovas, tai vat mes pažiūrėsim, ką mes galim čia ką pasiūlyti. Taip, ne į temą, ar ne, kad būtų? Taip, arba į temą, bet mes tipo nesusipratom, žinai. Okay. Gerai, aš vat atsidarau tavo Instagramą ir, aišku, man pirmą metą reklamą kažkodėl, antras yra Simona Bandita. Kodėl tu ją seki? Tai įdomi, moteris, zipietė. Taip, buvus. Buvus, taip. Jo, šio linkėjimai Simonai. Taip, šiaip, taip. Esat pažįstamos gyvai? Ne. Ne. Esam prasilenkusios, esu laidoj buvus jų zipė, kai dar dalyvavau Lietuvos balse, ten žodžiu buvo, kad ėjo dalyviai pasišnekučiuot. Tai... Okay. Tiek ir prasilenkusios. Va tiek tokia pažintis. Tada tu esi 9gag sekėjo. Taip. Nes noris pažvengti. Namai visą kitą, taip. O tu žvengi namuose viena žiūrėdama į telefoną? Iš, to, iš kambario ten Ypač savo. Iš gyvūnų. Man labai patinka okay. ten visokie funny dogs, cats. Gerai. Man labai prajuokina. Aš tokia labai... Mane šiaip paprasta prajuokinti, ypač gyvūnai. Tai... Labai beje meniškos sielos yra Eglė, jeigu ką, nes jis seka hashtagą art. Hashtagas art. Kodėl? Tam būna gražių dalykų labai. Čia man draugė, Kristina, užrodė, sako, pasiek, tam būna labai fainų. Tai. Bet čia bičios tiesiog kažkokie plaukų kūlį surišęs ir paguldęs į karstą. Ką čia? Nu, visokių tam. Ten reikia atsirinkti. Gerai. Reikia žinoti, čia reikia suprasti. Ten reikia suprasti. Čia menas, meno reikia, žinai. Aš radau kitą žmogų, kas seka. Tai yra kitas žmogus po daugybės akauntų. Jurgita Jurkutė. Taip. Jūs pažįstamos? Galbūt vaikystai, kai dalyvaudavau visokiuose projektuose, esam prasilenkusios, bet taip irgi, kad asmeniškai tai ne. Okei. Okay. Norėtum susipažinti, nebūtų Norėčiau. Baisu. Ir, ne. Jinai to būtų iš tų žmonių, kur seniai, seniai labai to patinka ir kai susitinki, neprašnekinė žodžio? Manau, kad taip. Būtų. Nes man vaikystai buvo labai toks kaip pavyzdys ir gražios moteris ir taip kaip veda laidas labai man patiko. Okei. Okay. Tai... Tu norėtum jos vietą užimti? Kada nors gal. Tai. Norėtum, kad jinai neturėtų ką veikti ir tu viskai šios perimtum, ne? Gerai. Ne, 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 viskas, viskas. Deimantė Kazėnaitė, kodėl tu ją sakai ir pareklamok žmonėm, kas jin tokia yra, nes ne visi gal žino. Influencerė. Influencerė. Visažistė. Ir stilistė. Va, jau dabar žmonės supranta. Visažistė, žodžiu, dažo taip, ir gražina. Taip, taip, dažo ir kuria dabar rūbas. Okay. Tai irgi fainų minčių dalinasi motivaciniam visokiom okay. mintim. Žinok, kiek aš einu į tavo Facebooką, viskas. Aš jau, nes aš jau čia beveik pavardau. Aš dar tokia jaučiuosi, kur atrodo visiškai atrodo žmonėm, kad dabar nesakau žmonių. Sakau ten labai Nu, tikrai, vat, man labai įdomių klausimų kyla. Kaip, o, kodėl, tu... o ką tu Facebook'e ieškosi? Kaip žmonių. Nu, žmonių, nes aš Instagram'e nerandu žmonių. Čia vien tik tai robotiniai akauntai. Gerai. Donatas Montvidas yra. Žiūrėk. Okay. Jisai širdingai dėkoja Lietuvos muzikos apdovanojimam. Čia, žodžiu, čia gavo kažkį postą. Andrius persipostino. Aha. Ir tada mes galim, pavyzdžiui, rašyti komentarą, implikuodami, kad Andrius su Donatu kažką ten biškį žvejybon pavažiuoja, žinai. Meškerių pamerkt. Įkalam? O, Dieve, rimtai. Nu, aš toks esu, čia tokia laida. Aš tau siūlau. Gerai. Rimtai? Nu, gerai. Gerai? Nu, aš negaliu atsisakyti, aš nenoriu kelti apie... Nenoriu Viktoriuko reklamų. Vandens reklamą neužsimsi, ne? Ne, ne. Nu jo, va Donato. Ar bet tai, o neįsižeis? Aš nežinau. Jeigu jis, nu, ar Donatas gali, Donatas šiaip... Ne, jisai geras, draugiškas. Jūs dainavot, jis tikrai pažįstam nesat. Gerai, mes pasliekam Donatą mintį, nes čia yra tikrai neblogas variantas. Mes pažiūrėkim, kas čia dar galėtų pas tave būti. Airidas Jankus kas yra? Čia yra iš Pralaužk vieną šaltą podcasto komikas. Aha. Draugai, jūs pažįstami? Taip. Susipažįstami. Kraustus dar Lietuvoj pirmi. Buvai svečiuose? Raustinau. Tu raustinai? Raustinau. O, aš tai ne viską, matai, spėjai pamatyti dabar šiais į dabar. Raustinau, bandžiau. Kaip sekės tau? Nu, neblogai, manau, visai. Hebra feedbacką dar normaliai, ne? Jokės, gerai, labai bijau, man ten toks vienas baisiausių momentų buvo iš tikrųjų. Kažkaip
Nežinau, baisu yra juokinti. Reikia Airidui šitą įkalt. Įkalkim. Bet reikia, žinai kaip, reikia pamodifikuoti truputį Galim, komentarą, gerai. Kad tu žaviesi to, ką jis daro. Vat, jis yra šaunuolis ir Viva the Rainbow pabaigoje pabaigsim, gerai? Nes jis įrašė, rožės raudonas, dangus naktį juodas, strioko pridarė slyvantis puodas. Svylantis puodas. Aha. Čia aš nesuprantu šitų bairių, bet mes saviškai įdėsim, ne? Čia jaunatviškas, žinai. Gerai, aš spaudžiu komentarą, vat, tu dabar įraši komentarą, žodžiu, kažkaip paredaguokim. Čia tiesiog, o dieve, gerai. Šiaip labai greit rašo, Eglė, va, dabar žiūriu, kaip juda pirštai, trigubai greičiau, negu aš sugebu žinutę parašyti. O uždėt širdutę? Uždėsiu širdutę. Nu, emodžius leidžiam, jo, mes emodžius leidžiam, čia gali būti tas... O vaivorykštė, uždėt ir vaivorykštė. Taip, vaivorykštė, kas ten plauk dar, ką ten mėgsta šitą agurotį, jie dar mėgsta ten dėti, ne? Ne? Nu gerai, aš nelabai žinau. Ne, gerai. Please. Vaivorykštė ir širdutė, gerai. Gerai. Parodik, kaip atrodo komentaras. Airida, man labai patinka žmonės tokie kaip tu. Viva the Rainbow. Labai gerai. Ir... Viskas? Taip, galim dėti. Labai tikiuosi, kad jis mum atrašys, arba į tavo postą atrašys, į tavo komentarą, ir mes turėsim papildomas medžiagos. O die, aš tai labai bijau, kad mane kaip komikai dabar suvartys atgal kaip nors. Tu manai, kad jie gali? Per komentarus. Jie dabar sėdės dar valandą laiko galvos, ką čia atrašyti, žinau. Su komikas taip yra. Viskas, bravo, tu atlikai dar vieną užduotį, dar vienas taškas tau į sąskaitą. Gerai. Šaunuolė. Keliaujam toliau. Kita užduotis mūsų laidoje vadinasi telefoninis alias. Čia viešnia išsitraukia 10 žodžių, kuriuos paskambinusi kažkam, kam pati nuspręs, turės apibūdinti ir kiek galima daugiau žodžių tas žmogus turės atspėti per vieną minutę laiko. Minutę. Taip, minutė pradės tiksėti nuo to, kai žmogus pakels ragelį, tai tu jį turėsi kažkaip greit įvesti informuot. Į kontekstą, jo, kad jisai nedegintų tavo brangių sekundžių. Ir kuo daugiau iš tų 10 žodžių tu jam apibūdini teisingai, tuo daugiau taškų tu surinki ir tuo daugiau garbės šeimai padarai. Tai va, tai dabar kas yra tas žmogus, su kuo tu galėtum mažiausiai užtrukti įžangoj? Aha, tai aš galvoju, gal brolį jimt? Iš tikrųjų, ne... Tu turi. Vyresnį gal... Vyresnį? Gal, nebus, manau, kad pasijau labai lietai smegenis veik ir jisai... Ne, bet galvoju, nes pačiai įdomu, nes nesu nieko tokio kažko dariusi su savo broliais. Rimtai? Tai, nu, ta prasme, kažkokių tokių žaidimų, tai galvoju ir šiaip nustebinsiu, ir gal visai įdomu būtų. Bet, žinot, gal jisai mane supras iš pusės žodžio. Aš tau siūlau rinktis saugiausią variantą šitą vietą, nes tu čia dabar nori rizikuoti, aš tai siūlau skambinti Lukui, ir nes jis jau turėtų, žinai, mažiau čia klausimų uždavinėti, ir jisai žinos galų galia tave, galbūt labiau negu brolis, kurio tu jaučiu čia nematėjai jau kokius 50 metų. Ne? Brolio ilgai nemačiau, bet... Tu manai, kad jisai gaudys, gal jisai net nežino, kas realijas? Žino. Tai brolis. Ima brolį, bus įdomu. Ko vardu brolis? Vytautas. Vitukas, nori sakyti, mes pripratę vadinti Vituku. Tai Vitukas. Vitukas. Mums irgi jis yra Vitukas. Gerai. Skambinam Vitukui. Išsitrauk kortelę, bet dar neatversk. Tu apversi žodžių kortelę tada. Viduriukas. Gerai, viduriukas. Gerai. Atversi ją tada, kai jis pakels ragelį, tam, kad nespėtum čia per daug prisižiūrėti, nes visiems taisyklės vienodos. Gerai. Susirask Vituką. Kuris gali būti dabar? Ką jis veikia? Jisai namie dabar. Manau, kad dirba. Gerai. Vitukas, ir tavo broliai yra vyresni už tave, ne? Don Vina skambina. Don Vina? Perskambina. Gal vėliau. Gerai. Tai bandom, ar ne? Jo. Jisai toks prie prikolo, okay. Toks mėgsta pajokauti, tai šiaip įdomu, įtraukčiai man. Niekada nesu tokio nieko padarius. Super. Gera pradžia. Nustebinus. Tikiuosi. Primenu minutę laiko turėjo. Va irgi emoji. O, su rankom tam. Vitukas. Labas. Labas. Klausyk, Vituk, turi laiko? Nu, kalbam. Gerai, žiūrėk, dabar labai greitai. Aš esu filmavime ir man reikia su tavim pažaist alias. Tai aš tau sakysiu žodžių užuomenas. Aš tau sakysiu žodžių užuomenas, o tu turėsi atspėti žodžius. Gerai, pažaisim. Davai, ne mane. Kodėl? Ne, mano laikas eina, bet tok turim pusę minutės. Viskas, važiuojam. Girdi, keptuvę ir kitaip kur verdi. Ką pasakoji vaikam prieš miegą? Pasaka. Pjaustimo. Lentelė. Taip.
Dainuoju, aš ranką paimu tokį, kad garsas kleistų. Taip, Simona, ką veda? Šokius. Taip, tada dangus ir kur keliauji, kai miršti? Rūjus. Tavo mėgstamiausias gėrimas, alkoholinis. Alus. Gerai, kur žmonės eina su ginklais šaudyti gyvūniukų? Laikas. Šaudykla. Aš 8/10. Labas, Vytu. Labą dieną. Mano vardas Timūras, malonu susipažinti. Eglutė pas mane šiandien atėjo laidą daug paskambinti ir jinai gavo užduotį. Klausyk, čia yra neįtikėtina. Jinai prakalbėjo lygiai pusę jai skirto laiko su tavim, o paskui tik tai užuominas tau šaudydama. Net 8 žodžius apibūdino. Nu, čia yra neįtikėtina. Bravo! Kokia novaka. Vytuk, didžiausi linkėjimai tau ir tavo šeimynai. Dėkoju. Visa, sveikatas, iki. Sėkmės, iki. Wow, 8, čia yra labai rimta. Aš tikrai nebetikėjau, kad... Daug? Čia yra daug. Aš žiūriu pusę minutės jau praėjo. Davai, ne man. Jisai jau netgi norėjo dėti ragelį. Klausyk, būna taip, kad žmonės pradeda nuo pat pradžių užuomeną sakyti ir ten kokius 3, vos 4 įveikė. Wow, broliui, pagarba. Labai, labai rimta. Apginė šeimos garbė. Va. Nu va, tai dabar nuo šios Vytu kalėsas, kas mėnesį turi būti. Galit skambinti, jeigu reikia Vytukui. Super, šaunuolė. Nu ką, keliaujam į kitą užduotį? O dabar paskutinė mano laidos užduotis mano šios dienos viešniai. Vadinasi, telefoniai sukčiai. Čia Eglė netrukus išsitrauks kažkokią tai temą jau paruoštą ir turės paskambinusi žmogui, neišsidavusi, kad yra filmuojama, iš to žmogaus gauti sutikimą, pagalbą, atsakymą, galbūt kažkokį žodžiu veiksmą link geresnio rezultato. Eglutė, iš pradžių išsitrauk temą. Ką tu čia dabar išsitrauks, man labai įdomu. Va. Paskaityk garsiai, apie kągi tu kalbėsi. Tai persirgau tą šlykščią koroną ir jaučiu keistą simptomą. Kai nusičiaudau ar nusikosau, visada šiek tiek pasisioju kelnaitės. Kaip manai, tai susiję? Žinai, nusilpo imunitetas, tai gal raumenis ten nusilpo. O, Dieve mano. Labai gerai. Dieve mano. Labai gerai. Wow. Dabar labai svarbu bus rasti tą tinkamą žmogų. Nes yra įdomu tai, kad tu karantiną turėjai dėl panašaus reikalo, ne? Dėl to viso koronos. Dėl kontakto, bet taip. Nepersirgau. Tai. Bet vat, mums dabar reikia rasti žmogų, kuris galbūt jis neklau, kad jis patikėtų, kad tu sirgai, bet kad tau realiai galėtų patart. O, Dieve. Gerai. Gerai, aš vėl tada neriu į tavo kontaktų sąrašą. Einam, žiūrim, pavyzdžiui, arba kokią nors... Bet čia gal merginai reiktų kokiai skambinę šitokie kaip... Taip. Pavyzdžiui, yra stilistė Kristina. Nepažįstu, galvoju, kad gal geriau reiktų... Nu, kaip pažįstu, bet darbiniais reikalais galvoju, gal kažką iš pažįstamo būtų geriau, kad labiau patikėtų, nes... Okei, okay. Pavyzdžiui, Rūtas čia Goliovaitė, kas tai yra. Tikrai žinos, nu, žinai, ne vieną vaiką užauginus, jinai žino visus niuansus, kaip ten su tom puslėjams, tais raumenim ir panašiai. Jis draugės, kaip pažįstamas. Ne, o kodėl tada jį pasavybės? Kažkada iš senų laikų turėjau numerį. Įsivedė, jeigu prireiks, ne? Kažkada turėjom kažkokių bendrų reikalų matyti. Bežiūrėk, dabar jame ir prireikė. Arba tu galėtum paskambinti skait Rūtą, aš kažkur vat, skaičiau, kad tu žinai, tu gali man padėti, kaip ten, vat, kaip čia yra, ir to paaiškins. Bet aš net nežinau, ar čia dar šitas numeris, o gal einam kažką tokio. Aš tikrai žinau, bijočiu. Nu gerai, Rosita Čivilytė yra. O dieve, ne, aš labai tikrai, aš bijau už to moteriams skambinti. Kodėl? Nežinau, jas per rimtas moteris šitiem dalykam. Tokie autoritetai, ne? Autoritetai. Gerai, kas yra roko mamytė? Čia nėra kokia nors roko mama, kaip bliuzo mama buvo ten? Ne, aš negalima čia skambinti. Roko mamai, ne? Ne, kas yra rokas tada? Kodėl tu jo tai bijai? Ne, aš nebijau, čia mano buvęs draugas. Ir jeigu ją paskambinti? Būtų labai, ta prasme, ne, labai ten... Labai blogai? Nereikia. Labai nesigavus. Labai galės šitų temų. Okay. Tiesiog, iš pagarbos. O kas yra Regina režisierė? Režisieriai tikrai daug dalykų gyvenime žino. O,
Dieve. Nu, faina labai. Faina jinai? Žiūrėk. Labai faina. Va. Kada paskutinį sik bendravot? Vasarą. Tai jau seniai. Tai ne taip ir seniai? Tai čia skaitikinai gal... Na, gal rudenį dar. Nes yra, pavyzdžiui, Raigardo tėvas dar yra kontaktas toksai. Bet tėvui tokio reikalo gal neskambinti. Čia... Nu, nebent koks daktaras, pavyzdžiui. Taip, bet... O gal paskambinam tai Aistei, kur su daug širdučių, dėl to, kad jinai studijuoja mediciną. Ir jinai tokia būsima medikė. Ir gal aš ten su jie kažkaip pasiklausiu, kad čia labai tokia jautri tema, man ir nežinau, ką daryti, gal tu man padėk. Ai, jo, va, tu tipo draugė, nes kai tiek širdučių, pagaliau atidirbs aš širdutės. Aš užskaitau, nes mes ją šiandien minėjom, aš taip ir, jo, aš taisyklių nepažeisiu, aš manau, Aistutė. Jo, bus įdomu, nes mes gan irgi seniai bendravom. Po mokyklos kažkaip vis tiek išsiskyrė tie keliai, jinai savo mokslas, aš į savo, tai tiesiog apmažėjo tas bendravimas. Tai... Taip, o tu tipo skambinsi ir sakysi, kadangi nu vis tiek tokia, žinai, bėda, nu, nėra kam iš tokių labai artimų čia, o jinai draugė, žinai, va, tikrai pagelbės. Ir bus fainai. Beje, čia šitam žaidime dabar laikas bus neribojamas. Uh-huh. Tai čia mums reikėjo tiesiog gauti šios atsakymą, pagalbą. Jeigu jinai ten sakys, tu pagūglink, netinka. Jinai turi tau konkrečiai patarti, ką daryti tokiu momentu. Uh-huh. Arba turi paaiškinti, ar čia gali būti, taip ar negali būti. Uh-huh. Kodėl va čia kosijant taip yra. Aistutė skambinam. Kur jinai beje dabar šiuo metu gali būti, kaip tu galvoji? Namie. Nežinau, tikiuosi. Garsiakalbis, jungtas. Sakalbis. Va, kiek daug širdučių ir bučiukų. Aistutė. Kiek laiko nebendravot? Nu, pusę metų, taip visiškai nieko kol kas taip. Okei, tai dar nedaug. Kaip su mokyklos buvusiais draugais. Kažkodėl Aistutė nekėra ragelio. Nes jeigu jis tu ten nepakels, aš žinau, ką mes skambinsim. Tai ponija, kuri man bandė perskambinti, kur šienas. Oi. Atsiliepk. Kaip būtų gerai. Na, žmonės užsijame karantinuojas. Įsivaizduoji karantino metu, kokie užsijame. Karantinuojas, intensyviai. Nuo širdžiai, va. Gerai, nepavyko mums Aistutės pakalbinti. Dabar gerai, man dabar reikia išsiaiškinti, ar Donvita atskambinusi, ar mums pavyktų Donvina apgauti šitą vietą? Ar jinai patikėtų, kad va, tu prasirgai ir tau čia dabar yra toks lygi ir šalutinis efektas? Nes, ai, kad prasirgau, tai gal ir ne, nes jo su mama daug bendrauja, tai mama būtų žinojus, būtų pasakius. Ai. Luko mamytė? Čia to Luko? Ta mamytė? Nu tai, bet irgi, su šita stacija tai nepraeis. Paskambint būtų galima, bet... Gerai, aš tada norėčiau, kad mes skambintumėm Luko mamytėj, bet mes esamai laiką panaudosim, kad tu va dabar čia jauti kažkokis... Kad irgi, kad dabar irgi nepraeis, nes... Irgi vakar dar šnekėjom, kad viskas gerai. O pat va šiandien, pavyzdžiui, sakysi, va šiandien, sakysi, visą dieną mane kamuoja šitas, aš va košiu, čiaudėjų, košiu, nu ir man atrodo, kad čia kažkas yra. O tai reikia pasakyti, kad būtinai pasisiojai. Taip, sakys, vis po biškį sakys, taip, uf, ir nu va tu kažkaip turėsi apibūdinti ir gauti iš juos patarimą, ką daryti šiuo metu. Gerai, pabandom. Aš manau, kad, žinok, jinai tavęs nenuvils. Aš suprantu, kad dabar labai nejauku yra. Labai nejauku, taip, bet... Labai nejauku. Bet bus ką aptarti po to. Luko mamytė. Skambinam Luko mamytėj, taip? Ir šiandien va, tu pradėjai jausti šituos simptomus, kurie čia yra. Tave labai neramina, nes tu čia šiandien turėjai va, visokius, tau reikia čia daug ką nuveikti. Ir tau trukdo labai. Gerai? Nu, gerai. Viskas, prašau. O, Dieve. Mane užmuš. Kas? Lukas. Ne, nemanau. Be, ko vardu Luko mamytė? Aldona. O dieve, kaip man užkrito Donvina mintysą, dabar skamba Aldona. Negali išduoti, kad esi filmuojama. Ne. Bet šitai iškirpsim. Gerai. Aldona. Thank you.
Sveiki. Labas, Eglutė, tu negazdink manęs. Viskas gerai? Viskas gerai, kaip jūs laikotės? Ai, pas kaip paskambino, net kažkaip perėjo per širdį. Nieko, viskas gerai, Lika. Viskas gerai, aš tai žinokit, skambinu pasikonsultuot. Kaip ir viskas gerai, bet tiesiog kažkaip, nežinau, galvau, pasiskambinsiu, pasiklausti jūsų nuomonės. Na. Kažkaip, žodžiu, aš šiandien atsikėliau ir pradėjau labai čiaudėt daug. Kaip ir gerklę kabina, liktais kosėt, bet kaip ir nekosėjų taip, kad kosėt, bet žodžiu, tas toks čiaudulys labai ima. Ir blogiausias dalykas, čia toks iš tikrųjų truputį gėdingas, bet kiekvieną kartą nusičiaudėjus, atrodo, kad po truputį pasisioju. Na, toks truputukai atrodo, nežinau, su to čiauduliu. Toks kažkas ten išėjimas. Ne, tai viskas normalu. Na, tai reiškia, biškis susilpnėja raumenis yra, gal dėl tos infekcijos tavo. O ką? Aš dabar kaip daktarė pradėsiu tave konsultuoti. O ką man daryti? Kaip... Nu, tai čia būdėti. O ką man daryti, kad praeitų? Praeis, viskas nepergyvenk. Bet gal tau ta infekcija, kuri ten buvo? Ne, manau ten tai... Ne, ten jau viskas gerai, viskas praėjo. Tai žinau, jeigu ten viskas gerai, reikia tam tikrus pratimus daryti. Tai kuri tau pasakys, kokius pratimus reikia daryti. Gerai. Tai čia žinok, yra Eglė, čia yra senų žmonių bėda. Taip, kad tau turėtų būti, bet labai žinok, Eglė, tu mane čia pritreikai, žinok, tas tavo pasitikėjimas manimi, žinok, labai daug man reiškia, labai ačiū, kad tu mane taip pasitikė. Oi, mielo gerbiamo Luko mamytė Aldona, žinokit, metas nutraukti man šitą pokalbį, mano vardas yra Timūras. Taip, Eglutė yra pas mane laidoje, jinai vadinasi duok paskambinta laida, ir Eglutė gavo užduotį, labai sunkią užduotį. Atsiprašau. Ir aš keliavau per jos kontaktų sąrašą, ir jinai turėjo iš to žmogaus gauti vat, patarimų tokių sunkių klausimų. Ir jinai, žinokit, iš tikrųjų labai atsakingai rinkosi, kam skambinti iš tų pasiūlytų žmonių. Ir jūs buvote tas žmogus, kurį aš pasiūliau Eglė, jinai sakė, man tikrai Aldona padės. Ir jūs padėjot. Ir aš jūs labai... Taip, aš jūs labai sveikinu. Jinai įvykdė užduotį, jinai gauna tašką. Ir jūs čia tokių patarimų davėt, kur aš manau ir mūsų žiūrovai nusiramins iš karto galvos, čia viskas gerai. Tai žinoma gerai. Atsiprašau, nepykit ant manęs. Bet čia žinokit, vaiką reikia sportuoti. Va. Čia... Atvejai, tai kad aš mačiau jauną merginą, kuri iš tikrųjų turėjo didelę problemą šitokią. Va. Aš buvau reabilitaciją ir jinai reabilitavosi, tik tai vaikai, jauni žmonės labai gėdinasi tokių dalykų. Tai va. Bet iš tikrųjų yra tam tikri pratimai, kurie atstato žodžiu šitą visą dalyką. Tai va. Čia baisaus nėra. Super, va, labai gerai. Jūs gal kokie motivatoriai esat, aš nežinau, ar kokie ten gyvenimo būdo gerintoje, nes man dabar atrodo pagerėjo su pusle reikalai, kol jūs kalbat. Savo vaikams ir vaikų draugams. Labai gerai. Ačiū jums, kad jūs pakėlėt ragelį ir išgelbėjote Eglę. Geros jums dienos. Ačiū. Viso ačiū. Iki. Wow. Pigi. Sako apie infekciją. Aš buvau pašalus inkstukus. Kas nebuvo pašalę tų inkstukų? Toks žiema. Eglutė, tu esi šaunuolė. Tau čia brolis jau rašinėja. Aš noriu tave labai pasveikinti. Aš žinau, kad tu labai bijoji ateit pas mane šiandien. Labai, iš tikrųjų. Tai viskas, siaubas baigėsi, aš grįžinu tau tavo telefoną. Tu esi visiška šaunuolė. Įspūdžiai, prašau dabar pasidalinti, kaip dabar jauties, kai viskas baigėsi. Dabar nieko nesuprantu, nes ką tik taip gėda buvo. Taipgi, aš net nesupratau ir jis suprato, kad mes prikorinam, nes jis po to man skambins ir dar vaistų išrašys. Viskas susakys, ne, viskas gerai, va, brolis rašo paskambink po laidos, mailas. Tai arba duos pilnių, arba... Šiaip tai emocijos labai geros, ačiū už pakvietimą. Labai smagu, labai džiaugiuosi, kad tu atėjai ir jeigu reikės antrą kartą ateisi. Taip. Labai gerai. Mielai. Tai Eglut, linkiu tau didžiulės sėkmės, sveikatos iki susitikimo rytoj ryte. Taip. O jums, draugai, linkiu labai gero vakaro, likti toliau su 2TV muzikaliausiu kanalu. Gero vakaro, iki. Iki.
Drew Beauty – protinga kosmetika šiuolaikiniam žmogui. Drew Beauty – Wise Unisex – jai ir jam.